kas vyksta. Kartais pasijaučiu, kad mes kaip kambariokai. Mažai bendravim tarp mūsų. Bandau prie jo prieiti apkabinti, pabučiuoti, prisipiestu. Jau yra reikalų. Aš jo klausiu, ar tu dar nori su manim būti? Tikrai, aš tave myliu, aš su tavim būsiu. Tai jūsų planas? Koks jūsų planas? Šiandien 4:30 per TV3.